Šiandien darysime vyrius. Vyriai naudojami buityje yra labai daug kur. Tai yra durių vyriai, durelių vyriai, visokių dangčių vyriai. Pagrindė šituose dalykuose yra naudojami. Vyriai būna dviejopų tipų. Tai yra tiesiniai, ką būtent aš ir mokysiu, bei būna kitas tipas būna ažūriniai. Tai jie būna jau prabangesni, labiau raityti, ten įdėta daugiau darbo, meno, visa kita. Tai vyris. Vyris susideda iš 3 pagrindinių dalių, neskaitant to, kad viskas yra prikalta su vinim arba privežta su varžtais. Tai yra ilgoji dalis, kuri pasibaigia tokiu kaip vamzdeliu. Tada yra virpstas. Virpstas yra stripelis su apatinė dalim išplota, kad galima ją būtų pritvirtinti. Ir yra virpsto apkaba, kuri įsikala į sieną. Tai gaunasi taip, kad virpstas yra apkabinamas su apkaba ir įkalamas į sieną ir taip laikosi prie sienos virpstas. Ir ant jo užsimauna vyris, kuris jau yra pridėtas prie durų, durelių, kažko tai. Vyriai daromi yra pagal poreikį. Jeigu tai yra dideli masyvūs vartai, tai atitinkamai ir medžiaga būna žymiai masyvesnė, didesnė, virpstas iš storesnio metalo, pats vyris iš platesnės juostos, storesnės. Jeigu tai yra durelės, tai nebūtina iš didelio sunkaus metalo gabalo daryti, gali būti ir iš mažesnio daroma. Šiuo atveju ir darysim truputį liaunesnius vyrius, nes mums nereikia kažkokiem tai dideliem vartam. Tiesiog, kad buityje galima naudoti ar durim, nesunkiom, ar durelėm. Naudosime juostą 20x4 taip pat ir iš jos darysime apkabą virpstui. O virpstas bus iš stripelio daromas. Tai viršutinė dalis tiesi paliekama, apatinė dalis bus formuojama. Pradėsime nuo virpsto gamybos. Taigi, kaip sakiau, viršutinė dalis bus paliekama, apatinė dalis bus formuojama. Tai aš kišu viršutinę dalį, kad gražiai ją apkalti, nebūtų aštri. Ir paskui pradėsiu kalti žemiau, maždaug per 2 pirštus, palikdamas vietos ir apkabai ir pačiam vyriui, kad užsimautų. Virpsto apkabą taip pat darome iš juostos, 20x4 šiuo atveju. Ją susodiname, kad jinai būtų siauresnė ir storesnė, galus nusmailiname ir tada sulenkiame į U formą. Paimdami virpstą įkišame į tos U formos pačią apačią ir suplakame jos vieną su kitu, kad jie užsidarytų, gautųsi tokia uždara kilpa. Ir pabaigta yra virpsto apkaba. Na ir paskutinė dalis tai bus pats vyris, kuris tvirtinasi prie durų ir durelių. Tiesinis. Pradžiai mes padarysime jo užmaunamąją dalį. Nusmailinsime juostą, tada vieną pusę ornamentuosime grioveliais. Taip yra tradiciškai daroma. Ir tą pusę, kuri ornamentuota grioveliais, mes ją užlenkinėsime, kad tas griovelis matytųsi jau iš fasadinės pusės. Pabaigę šitą dalį, tada imsimės kitų darbų. Tai reikės iškalti skylutes, per kurias bus tvirtinama. Ir paskui atsimatavus tinkamą ilgį, čia nuspręst galima pagal poreikius, šiuo atveju apie iki pusės metro bus vyris. Atsikirtę, užbaigsime galą. Galas po truputį jisai smailės ir užsibaigs tokiu kaip lapeliu, kuriame taip pat išmušime skylutę tvirtinimui ir bus pabaigtas vyris. Gamybai naudosiu plaktuką, replės, skylių prakirtėją ir kirstuką. Štai čia virpsto medžiaga. Dabar, kadangi jisai yra stripelis tiesiai nupjautas, kad būtų lengva užmauti patį vyrį, reikėtų apkalti patį viršų. Briauną.
Taip, yra apkalta briauna, maždaug per porą pirštų, priklausomai nuo pačio vyrio, kad tilptų vyris ir tilptų apkaba. Maždaug per porą pirštų įkirtame ir nuo šitos vietos eis į apačią ta ažūrinė dalis. Ten, kur pažymėjau, ten toliau kalu plokštinu šitą visą strypelį. Tada kalu per briauną, kad būtų vienodas. Dar paplokštinu. Maždaug nukaliau per 4 pirštus. Pasiimu kirstuką ir dar per porą pirštų atkirtu strypelį. Taip, strypelis atkirstas, kišu atgal į žaizdrą šitą dalį ir formuoju patį galą. Patį galą nusmailinu. Kai jis smailas panašiai kaip pieštukas, tada vėl dedu ant krašto, palikdamas toriausią nepajudintą vietą ir vėl kalu čia. Tada paverčiu. Vėl kalu. Taip, dabar mes turim juostą po truputį siaurėjančią, labai nežymiai. Ir turim platėjančią vietą ir nusmailėjantį galą. Tai įkaitinsim šitą vietą ir mes jį suplosim, kad pasidarytų lapelis. Taip, suploju dabar šitą vietą, kad jisai pasidarytų į lapelį. Taip, turim visą ašelės ar virpsto išklotinę. Dabar mums reikia sulenkti ją, padaryti, jeigu žiūrint iš profilio, padaryti čia 90 laipsnių kampą. Tai reiškia va šitą pačią ašelę sulenkt taip. Ir tada, kai jinai vėl grįžta į savo poziciją vertikaliai, tada padaryti pilvuką ir šitą vietą lygiai grečiai ašeliai priglausti į tą pusę. Taip, sulenkim 90 laipsnių kampu. Taip. Ir pilvukas pasidarė, mes jį irgi užlenkim. Taip, užlenkiam pilvuką, gavosi pilvukas. Dabar mums reikia dar patiesint, kad gražiai užsimautų, būtų strypelis tiesus. Taip, ir mums dabar reikia kaitinti šitą dalį ir tą lapelį atlenkti, kad jisai būtų taip. Šiek tiek toliau, negu kad šitas strypelis. Mums dabar reikia įkaitinti šitą vietą ir iškirsti skylutę viniui arba varžtui. O paskui, kai bus paruošta viskas, mes tiesiog pakaitinę palenksim, kad jisai būtų lygiai gretus šitam strypeliui, bet šiek tiek būtų pasidavęs į tą pusę. Taip, iškirtų skylutę dabar. Turim skylutę, dedam vėl kaitint ir paskui palenksim. Taip, palenkiu, kad būtų lygiai grečiai su ašele. Viskas, turim detalę, virpstą, kuri yra pabaigta. Jinai tvirtinasi prie sienos, taip va, prisikala.
su viniu ar varžtu prisiveržę. Ir čia ją dabar apkabinsim su apkaba. Gaminsim dabar apkabą jai. Apkabą gaminsime iš juostos 20x4. Jinai bus sodinama, galai nutempiami, nuploninami, aplenkiama, tokia U ganėtinai ilga padaroma. Ir paskui įkaitinama šita dalis, įdedamas virpstas ir užkalama, kad jinai apglėptų pilnai virpstą. Dabar susodinam juostą per briauną, kad jinai pastorėtų ir pasiaurėtų. Taip, nusmailinam vieną galą. Dedam į žaizdrą, šitoj vietoj nukirsim ir kitą galą nusmailinsim. Taip, nukertu. Ir dabar nusmailinu lygiai taip pat kitą galą. Taip, yra apkabos jau išklotinė. Dabar mes ją kišim, kaitinsim šitą vietą ir gražiai sulenksim, kad jinai apvaliai susilenktų. Taip, sulenkiam dabar per pusę. Dalenkiam beveik iki galo. Įkišam virpsto ašelę ir užkalam. Taip, ir gaunam vieną detalę, kuri įsikala į staktą iki čia, kitų galų prisikala su vinuku ir taip tvirtai laikosi. Dabar imam juostą, konkrečiai jau pagrindinę vyrio dalį, kuri tvirtinasi ant durų ar durelių, ir formuosim tą dalį, kuri užsimauna būtent ant ašelės. Taip, dabar smailinsiu galą, plokštinsiu. Ir dabar įkirsiu tą ornamentą, pailgą tokį. Taip, turim nusmailėjantį, nusaurėjantį galą ir įkirstą ornamentą. Dabar dėsiu kaitint ir aš jį apvyniosiu. Suvyniosiu taip, kad į centrą jo tilptų tas strypelis, ašelė. Susukinėju. Truputį per didelis. Vos aš jį pataisau. Pamatuoju dar kartą, šiek tiek per didelis.
Dar kartą pamatuoju. O, gerai. Tai su šita dalim viskas pabaigta. Vyris būna šalia išlindęs toliau negu kad durelės. Tai ir prie pat reikėtų vinuką tvirtinti. Tai maždaug per pirštą toj vietoj reikėtų iškirsti skylutę vinukui. Tai dedu kaitint šitą vietą ir ten iškirsiu skylutę. Ištraukiu žaizdrą ir prakirtinėju skylutę. Taip, skylutė iškirsta, viskas ištiesinta. Šiek tiek dar palyginu. Taip, šita dalis padaryta. Dabar reikėtų nukirsti pagal ilgį. Tai maždaug apie 35 cm pasižymiu. Dedu pakaitint. Ištraukiu žaizdrą. Nukirtu ties pasižymėta vieta. Ir kol karštas, dar smailinu galą. Taip, nusmailinau galą. Ties šita vieta aš truputį susiaurinsiu, kad čia taip pat būtų lapelis, sakykim, būtų gražus užbaigimas. Kai susiaurinsiu, iškirsiu čia skylutę, iškirsiu čia skylutę ir bus pabaigta šita vyrio dalis. Siaurinu šitą dalį iki pat lapelio, kad būtų išraiškingas galas. Tai forma pabaigta, dabar reikia iškirsti dar dvi skylutės, vieną čia, kitą čia. Tai dedu kaitint dabar smaigalį, iškirtu skylutę. Tai yra dar viena skylutė. Ir dabar tarp jų vidury pasižymėsiu su muilo akmens kreida, kuri nenusitrina nuo liepsnos. Ir šitoje vietoje iškalsiu paskutinę trečią skylutę. Išmušame trečią skylutę, toje vietoje, kur pasižymėjom. Išmušta trečia skylutė, palyginu detalę, kad būtų lygi. Na štai tiesinis vyris, kuris susideda iš 3 dalių. Iš vyrio tiesinės dalies, kuris eina prie durelių ir švirpsto su apkaba, kurie tvirtinasi į staktą arba į korpusą. Tai kviečiu pasidaryti vyrius, jos galėsit pritaikyti savo namų durim ar kokių baldų durelėm. Tai yra ganėtinai nesunkus gaminys ir galėsit jį pasidaryti nesunkiai.